Labas rytas, tęsia darbus ir dabar mes studijoje pasitinkame dar vienus svečius ir šįryt mes pakalbėsime apie Tarptautinį džiazo projektą, festivalį ir mes pasitinkame jo vieną koordinatorių, organizatorių, džiazo muzikantą Kęstutį Vaiginį. Labas rytas. Taip pat mūsų studijoje ir svečias iš New Yorko, Amerikos, tai Davidas Bergmanas, o padės mums bendrauti Julija. Labas rytas. Good morning. Good morning. Galbūt, Kęstutį, jūs pirmiausia ir griežkite tuo pirmoju smuiku. Labą rytą visiems, labai malonu, kad pasikvietėte pabendrauti ir pasidalinti žinia, kad mes surenksime Lietuvoje koncertinį savo turą su svečiais iš Amerikos ir surenksime keletą meistriškumo pamokų, kur šiandien iš tikrųjų viena bus iš jų, tai Vilniaus mokytojų namuose, rytoj Vilkaviškyje ir bus koncertinis turas Lietuvoje. Ir kodėl nuspręsta būtent džiazą iš New Yorko atnešti čia, į Lietuvą? Nu, galbūt, jeigu tai pažiūrėjus, tai džiazo tėvynė yra ir lopšys, tai Amerika bei New Yorkas. Ir pasitraukime svečių Davido, kaip jis priėmė šią žinią, kad jam teks šaltą rudenį atvykti čia į Lietuvą. Nors New York'e turbūt orai panašus. Tai turbūt. How did you accept the news that you'll have to come to Lithuania in this rainy season here? Or is New York like similar at this time of the year? It is. It's a little colder here, but it's any time that I get to come, I'm very happy to be here. Lietuvoje šiek tiek šalčiau, tačiau kiekvieną kartą, kai aš atvykstu į Lietuvą, aš labai džiaugiuosi dėl to. Kaip vis dėlto džiazas gimė New York'e? Mes tada paklausim New Yorkiečių. How did this happen that jazz was born in New York? Well, it wasn't really born in New York. Jazz started in the United States in a lot of cities, actually not initially so much in New York, more in Kansas City and New Orleans, but New York has become the center of pretty much jazz around the world. There's a lot of great jazz around the world in different countries, but New York is really where most modern jazz kind of originates. Galbūt New Yorkas nėra tokia vienintelė džiazo tėvynė. Daugelį Amerikos vietų, miestuose, tai New Orleane ir Kanzase taip pat buvo kaip ir ištakos paties džiazo, tačiau kažkaip New Yorkas tapo ta pačia tokia šiuolaikinio džiazo meka pagrindiniu miestu. Davidas gal galėtų atskleisti, jis laikomas vienu geriausių šių dienų pianistų, trumpai apie savo kolektyvą ir apie savo pasirodymą šiame projekte. You're considered one of the best pianists in the world now. Could you a little bit tell about your band that you're playing with? Here, yes. Well, it's very exciting to. One of the really nice things about New York is that it kind of is an area that it kind of networks, and you meet a lot of musicians. And vienas iš nuostabių dalykų apie New Yorką tai, kad ten yra labai daug muzikantų vienoje vietoje ir ten žmonės kaip ir sukuria ryšius, susipažįsta. I actually know Kęstutis originally from his studies in Holland, where I was teaching. Aš Kęstutį pažįstu mes susipažinome su jo Olandijoje, tuomet, kai Kęstutis tenai studijavo. But he's traveled to New York and I've played in different contexts with Kęstutis there. And he put together this great tour that we're doing, and this band, which brings Ed Howard, a tremendous bass player from New York, and Alex Sipiagin, who's originally from Russia, but has lived in New York for the last, 20 years or something. Bet pradėjome kartu su Kęstučiu groti New York'e ir tenais taip pat susipažinome su kitais muzikantais. Atvažiuoja ir Edas Howardas ir Aleksas Sipiaginas, kurie yra iš skirtingų valstybių. And they're all really excited to be partnering with Kęstutis and with Ferhat, who is our drummer from Turkey. Ir visi labai džiaugiasi tuo, kad gali kartu groti su Kęstučiu ir taip pat su Ferhatu Odmanu, tai yra būgnininku iš Turkijos. Ir toks kolektyvas internacionalus iš tiesų. Kaip susigroti? Ar džiazas turbūt palengvina tokį uždavinį? This is an international band. Does jazz itself help you to play together, to come together and play? Well, jazz is a kind of language, and we all speak that same language. So I think sometimes listeners are surprised that we can come together with relatively little rehearsal time, but it's because we all speak the same language. And I know as Ed and Alex, who had met Kęstutis
before. They were very excited to be here, and as soon as they meet, they start exchanging ideas, and we're really all citizens of the same country, which is this country of jazz, I guess. Džiazas iš tiesų yra kaip kalba ir netgi kaip šalis, ir kartais žmonės net stebisi, kaip mes mažai repetuodami galime kartu pradėti groti, bet tai tiesiog todėl, kad mes kalbame vieną kalbą. Ir dar du klausimai, jau mes matome ekranuose ir Kęstutį nenuobodžiaujantį, žiūrime su saksofonu grojantį, bet tikslas yra ir svečių ne tik pagroti, taip, bet ir skleisti žinią jaunimui. So your idea is not only to play, but also to give the message to the youth, right? Exactly. We're doing some workshops while we're here. We're doing teaching. Most jazz musicians now teach a lot, and it's part of spreading the culture around, around the world. So we're doing a number of workshops here. I should also mention another partner is the American Embassy, who have played a big part in bringing us here. Tai yra visiška tiesa, kad mes čia ne tik grosime, bet taip pat organizuojame meistriškumo pamokas. Mes norime skleisti tą džiazo žinią taip pat ir jaunimui. Taip pat noriu paminėti, kad mūsų nuostabus partneris čia Lietuvoje yra ir JAF ambasada. And they support these workshop activities that bringing American culture in this way. Ir JAF ambasada iš tiesų remia šią veiklą, šias meistriškumo pamokas ir skleisdama būtent amerikietišką kultūrą čia Lietuvoje. Trumpas patarimas svečio, kaip reikėtų klausytis džiazo. Could you give a short advice how to listen to jazz? Well, I think the first thing is just to listen to it with an open mind, and that jazz is a very individual music. I think it's about the individual expression of the different people, and it's about improvising. And I hope that you don't have to be taught how to listen to it. You can just take it in and enjoy it. Iš tiesų, džiazo reikia klausytis būnant labai atviram, to nereikia mokytis. Ir džiazas yra labai individualus stilius, todėl kiekvienas tiesiog turi surasti save tame. Ir artimiausiu metu jo galima bus pasiklausyti. Kęstutį, priminkite, kur jūs ir svečiai iš Niujorko gros. Grosime 24 dieną Vilkaviškyje 19 valandą ir 25 dieną visus džiazo Vilniaus mylėtojus kviečiame į Nacionalinį dramos teatrą. Tada mūsų koncertas bus 26 dieną Birštone ir 27 Druskininkuose. Ir visa informacija susijusi su šiuo projektu? Yra Amerikos ambasados puslapyje internete. Ačiū Kęstutį, dėkoju Davidai. Thank you. Julija, jums taip pat. Dabar klausykimės džiazo ir iki kito karto. Dėkui.